Ko laukti iš Andoros vienose ar kitose rungtynėse, atsakyti beveik neįmanoma. Ji gali nugalėti Madrido Realą, bet po savaitės pralaimėti paskutiniai lygos komandai. Ji gali gerai sužaisti išvykoje, bet netrukus susimauti savo aikštėje. Ispanų krepšinio specialistai neveltui Andoros Morabank vadina nestabiliausią sezono komandą. O ką Estudiantes? Estudiantes demonstruoja daugiau stabilumo, bet tik dėl to, kad dažniau pralaimi. Šį šeštadienį 21:30 Andoros Morabank prieš Madrido Estudiantes tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.